man jos negaila, žinai, ko man gaila? Kai jinai uždėjo savo parašus dėl mūsų aneksijos, buvo jau, kas atsitikė? Buvo atsitikę tremtis, kurios metu 15 tūkstančių vaikų žuvo ir mirė nuo bado, nuo šalčio. Čia va tokia kaip jie ir kiti uždėjo parašus, jie yra tiesiogiai nusikaltimo dalyviai. Man jų gaila, man jos visiškai negaila. Ta prasme, tai, kaip pasakyt, tai yra žmogus, ne tai, kad su praplautom smegenim, bet yra baisus cinikas. Mhm. Tai yra amoralus visiškai žmogus. Iš kurio pas ją randasi, apie ją randasi ir nenustoja rastis. Žmonės iki galo nesupranta. Kad oi, būdavo kartais jį per pamoką ten dėsto, jau po to, ką jinai padarė. Ir staiga nuliūsta, tarsi suprastų, kas blogo, jau tada į depresiją. Jo, jo. O negyvų žmonių 15 tūkstančių. Laidą remia Meistro namai.